vista del país. Ir nebelieka jau baimė. Ir jauti, jog kažkas tave saugo. Ir mes galingi iš naujo. Plačiokai kovotojus, raudonasis ringo kampas, Gruzijos kovų be taisyklių čempionas, imtynių sporto meistras, Gruzijos dziudo ir kovinio sambo čempionas, atstovauja Gruzijos rings asociacija, Jokaridze Ramazi! Mėlynasis ringo kampas. Daugkartinis Tailando bokso ir bušido turnyrų nugalėtojas. 2005 metų bušido džest pasaulio čempionas. Japonijos turnyrų K1 Max ir Heroes dalyvis ir nugalėtojas. 80% pergalių nokautai. Remiga atstovauja sporto klubo Titanas Lietuva. Rigorė fritartutinės kategorijos teisėjas Romualdas Navickas. Kova vyks pagal MMA taisyklės. Du raundai po 5 minutės. Dar kartą aplodismentai